Tai skambinkit, kol yra, kol kokius 8 metais už bitkoinus nenusipirko ar už Fortnite'ą uždirbęs pinigų. Ir meistrai pamatė tas priekinės lempas, sako, o čia pats pasidarėjai? Na, nuotrauka tokia, kur reiktų taip turbūt pasižiūrėti. Sveiki, Auto Pliuso fanai, su jumis nauja Vieni Pliusai laida. Sveikinamės, aš Matas iš Auto Pliuso. Sveiki, aš Karolis Birgilas. Pradedam naują laidą, nuo ko mes galim pradėti šiandien, Karolį. Gal tiesiog nuo įdomių skelbimų kažkokių, kuriuos suradom Auto Pliuse per paskutinę savaitę? Kaip šitas skelbimas atsirado mano paieškose, aš tiksliai nežinau, kažkaip skrolinau, verčiau vuch, toksai išplaukė štai Plymouth Satellite 1970 metų, kaina labai didelė. Apvaloka kainelė, žiūriu 325 eurai per mėnesį, nu, jo. Daug pinigų šiaip. Taip, 18 tūkstančių eurų, bet įdomu tai, kad čia perkate projektą. Pasirodo, čia šitas visos nuotraukos, jos labai įdomu, kad yra, va, pavyzdžiui, visokių instrukcijų, viskas labai gražu, ta mašina tokia pagyvenus. Bet autentiškai atrodo. Autentiškai, taip, bet tik tai, kad jinai dabar yra visa išrinkta, nusmeliuota, kėbulas visas paruoštas ir šita kaina jau yra pilnai atrestauruoto automobilio be dažymo. Nu, nepilnai, dar okay. Šiek tiek dalių liks dėžėse, okay. Viskas parašyta, kad sužymėta, viskas labai gražiai. Okay. Tai žodžiu, tik tai belieka spalvą išsirinkti ir 18 tūkstančių ir 5-2 V8, viskas, ką jums reikia žinoti. Galios net neparašyta, bet nemanau, kad nemanau, kažką kad bus keistu, labai daug. Jo. Nemanau, kad bus labai daug. Bet šiaip visai nieko. Toks liktais kažkoks kit karas. Mm-hmm. Žinai, kaip tu nusiperki beveik gatavą, išsirinki kelis. Perki seną, bet gali rinkti spalvą. Tai toks perki seną, bet vos ne naujos mašinos experience. Jo, tai išsirinki spalvą, o paskui viskas dėžutėse sudėta, iš dėžutės trauki, plug and play ir viską dedi ant mašinos ir visiems papasakai, kad pats susikonstravai mašiną. Bet tik tai nereikia pasakot, kad 18 tūkstančių eurų kainavo, nes išties nemažai ir tik tai patys didžiausių automobilių mylėtojai supras tokį dalyką. Aš, tarp kitko, už panašią sumą irgi radau vieną nebaigtą projektą. Mhm, matau jau. BMW M5, E39, slyva, legendinis M5, mano nuomonė turbūt vienas geriausių visų laikų BMW. Geriausiai atrodo. Ir geriausiai atrodo, ikoniškiausias, 5 litrai, V8, atmosferikas. Bet šita mašina irgi, na, kaip ir sakiau, yra nebaigtas projektas. Aišku, dabar lendami nuotraukas ir pasižiūrim, kame čia reikalas. Nuotraukų nėra daug. Be numerių, tai tikriausiai neregistruota. Salonas, aš matau, yra kažkas panašaus į individual spalvas. Mhm. Gale taip pat. Na ir M-kinis motoras. Tai kaip ir nuotraukų nėra labai daug, bet mes matom, kad turim autentišką M-kę. Ir parašyta komentare, kad parduodu BMW M5 su vokiškais dokumentais. Labai geras projektas, bet neprieina rankos pabaigti. Nedaug likę, pas mane stovi jau apie 10 metų. Oho. Tai va, panaši kaina, visiškai skirtingi automobiliai. Absoliučiai. Ir aš, tiesą pasakius, vat, tokioj pasirinkimo kryžkeliai būčiau truputį pasimetęs, nes čia yra visai cool modelis. Aha. Čia irgi yra visai cool modelis ir, sakyčiau, tokia galbūt netgi ir saugesnė finansinė rizika, nes M5 visą laik turės savo kainą. Ir jisai, manau, kol 10 metų stovėjo, kol iki jo rankos nedaėjo, tai jo vis tiek vertė pakilo. Aš manau, tikrai nenukrito, bent jau taip. Kalbant apie BMWs, tai irgi turiu labai gerą BMW, kažkada norėjau į auto nakleikų rubriką, bet nespėjau, štai va toks, beveik pas brangiausias Batmanas skelbimuose, 9100 eurų. Aš irgi jį esu pasižymėjęs ir norėjau klausyti tavęs, kokia čia yra spalva. Čia spalva yra gal chameleonai pavadinti, net neįsivaizduoju. Aš tai žinai, kaip pavadinčiau šitą spalvą, žinai, kaip būna nuvarva benzino lašas į balą arba tepalų lašas į balą, jinai tokiam vaivorykštės spalvom nusidažo. Tai čia tokios katastrofinės gamtos nelaimės spalvos automobilis, bet ta prasme, nu taip žiūri ir atrodo, kad Dubajui čia kažkur būtų, tai išties įspūdingai atrodo. Ant numerių remelių parašyta, kad vestuvėms ir šventėms BMW, viduj visiškai sliperis, net nepagalvotum, kad išorėje toksai slepiasi išskirtinis automobilis, tai žodžiu, norėčiau pavažinėti mėnesį, bet gal neilgiau.
čia vienas iš tų automobilių, kur smagu pažiūrėti, bet ar vairuot pačiam? Nebent jo ten vestuvėm ant nuomos ir visokiom fotosesijom paleisti ir kokiem gal net, ką žinau, trepo klipam ar kažkam. Visiškai pritariu. Kalbant apie BMW, aš taip pat turiu vieną tokį skelbimą pasižymėjęs. Štai, turime F serijos penktuką. Gali man, Karolį, paaiškinti, kodėl dažnas BMW savininkas štai šitokia grafika nudažo savo priekinės groteles? Nedažo, čia užklijuo tokį lipduką, arba būna tokias plasmasės užsideda, bet taigi čia M-Power spalvos. Nu, aš suprantu, kad čia yra M-Power spalvos, bet literally ant kas penktos serijos kokio truputį galingesnio skelbimo yra būtent tokios grotelės. Taip. Ir šis žmogus dar žiek pasitengė 5.30 numeris užsidėjo. Bet visai gera kombinacija. Lai, Lai, 5.30 ir gal čia specialiai. Šiaip visai nieko, daily automobilis turėtų būti tvarkingas salonas, visa kita. Kaina beveik 10 tūkstančių eurų, bet aš manau, kad už gerą šeimininį universalą visai normalita kaina. Aha. Da, su panoramom, su visokiais equalizeriais ir kitais dalykais. Taip, aš turiu drakoną štai tokį, Mercedes-Benz CL 500, čia yra su Lorentzen body kitu ir jau čia į tą body kitą įeina Lambo elektrinės duris, kurios va taip va atsidaro. Nežinau, labai atrodo eklektiškai ta mašina, bet kažkaip negali akis pro ją praeiti tiesiog neužkibus už nieko. Žinok, jeigu man būtų dabar 7 metai ir eičiau gatve, sakyčiau, mama, žiūrėk, Transformeris važiuoja. Jo, arba iš Hot Wheels kolekcijos nusileido. Bet tai čia yra normali Mercedes-Benz tuningo kompanija. Jau ir čipukas uždėtas yra šioks toks, ten iškėlė arklio galės ir panašiai. Bet pasižiūrėk, koksai salonas. Tai, čia jau... Ai, čia visai gražiai atrodo. Jo. Estetika yra. Ženkliukas, tai dar palauk kitoje nuotraukoje, pamatysi, kaip jisai naktį atrodo. Ir čia ekrano jūra. Jau čia toks išskirtinis. Ar gražu, čia kitas klausimas, bet kad išskirtinis, tai tikrai... Nu, čia tikrai nepameluosim. Ir naktį tai jis atrodo va taip. What? Aš dabar naktį pamatęs šitą mašiną ir neatkreipęs dėmesio į žibintus, net nelabai suprasčiau, apie ką čia mes kalbam. Gal kokia kinietiška kopija. Jo, ir nepagalvotum, kad važiuoja iš galo automobilis už 40 tūkstančių eurų. Ir yra įdomu tai, kad čipukas yra įdėtas, kuris pakelia galią iki 450 arklių. Spidometrį 320 rodo, žodžiu. Kalba visom kalbom, tai skambinkit, kol yra, kol kokius 8 metis už bitkoinus nenusipirko ar už Fortnite'o uždirbęs pinigų. Kalbant apie Mercedes'us, turiu paruošęs ir keletą įdomesnių Mercedes'ų. Vienas yra C36 AMG. Man šiaip, šitas kėbulas, sakyčiau, yra gana vykęs ir jau nebesenstantis. Jau viskas, jau kiek paseno tiek. Numeriai matau, nelabai suprantu, galbūt čia angliškos registracijos ar kažkas bet panašaus, vairas, bet vairas yra nebarda čiokia, AMG ratai, nežinau, aš kažkodėl jaučiu pagarbą šitam automobiliui, man jisai žavus, aš atsimenu per Cobra 11 kažkada ten tie policininkai su tokiu mersu važinė, man atrodo buvo gal Kregždė arba EKM6 ir toks mersas buvo kita mašina. Bet fainas visai ir salonas toks, nežinau, man atrodo, kad viskas savo vietoj ir, jeigu iš tikrųjų ieškote kažkokio įdomesnio Mercedeso, tai aš siūlyčiau pagalvoti apie tokį variantą, nes kažin, ar jau jisai labiau nuvertės. Kiek jau nuvertėjo, jie tiek. Ir dar vienas, taip pat gerbtinas, yra keturakis, E5 AMG, kaina yra 7,5 tūkstančių eurų. Biški pigesnis ir biški naujesnis. Biški naujesnis, nors biški man tai gal panašus gamybos metai. Bet čia jau V8 ir galbūt toks labiau šeimai pritaikytas automobilis, nes tiesiog iš savęs yra didesnis. Na, nuotrauka tokia, kur reiktų taip turbūt pasižiūrėti, ką mes čia turim. Bet va, jeigu norit tikrai pasivažinėti su kažkokiais smagesniais automobiliais, tai tarp Mercedes'ų tikrai surasite saugų variantą, kurį nusipirksit, truputį panaudosit ir paskui dar parduosit į pliusą.
Prie ko mes galim toliau judėti? Aš toliau nėriau į egzotikos gilumas ir štai nekas kitas, o Aston Martin Lagonda mano ekrane. Aš, man atrodo, nesuklysiu pasakydamas, kad kažkada brunzos kolekcijoje toks automobilis taip, taip, buvo. Tikrai buvo. Ir čia jisai dabar yra Švedijoje. Tai išorė, tai išorė, bet man vidus yra puf, medis, ekranai, man žinai, koks klausimas vairas. Iš kart kyla. Aha. Paėmus tą vairą už 12 valandas padėtyje, žinai, ta, va tokia va, sėdėjimo pozicija ir pajudinus, kiek jisai judėtų. Nu, turėtų nemažai, bet jeigu taip laikyt, tai gal ir viskas gerai būtų, bet tiesiog ta tokia žydra oda kviečia prisėsti ir džiaugtis. Žiūrėk, rankinis buvo, matėjai? Kur? O. Prašau, vienu metu gali ir jungt pavarą ir traukti rankinį. Ir čia dar yra kažkokie sėdinių valdymai, matau. Yes. Nu, kai kalbam, kad va, o, automobilis ten Lambo kaip kosminis laivas, tai Lambo... Žinai, ką aš įsivaizduoju iš karto, Karolį? 83 metai priplaukė tokia Aston Martin Lagonda, išlipa čuvakas, išsitraukė iš kišenės Casio kalkuliatorių ir skaičiuoja. Ir, nu, nes atitinka epocha visiškai. Ir lipa į jachtą paskui ar dar kažką, bet nu, įspūdingai atrodo salonas. Gaila, kad čia kažkokie laidai matosi, bet... Aš manau, kad sutvarkoma. Bet jo, ir va, lagaminėlis, čia turbūt, tas Citizen ir yra skaičiuotuvas įdėtas. Arba chirurgo įrankių komplektas. Gali ir tai būt. Žinai, skalpelis, pincetas. Bet, nu, tiesiog kosmosas, kaina irgi kosmosas, bet, nu, išskirtinis automobilis. Labai jokingas kėbulo numeris, va, LOL. 1-3-2-4-1, galite eit pažiūrėti, ar nebuvo daužtas. Göteburgė dabar yra, tai jeigu kartais lankotės, galit patės drivinti. Taip. Gal judam prie mūsų skaitytojų užklausų? Žinoma. Atsiuntėte mums keletą tiesiog kažkokių skelbimų, kurie yra kažkuo įdomesni. Mes persižiūrėjom ir atsirinkom keletą. Galim pradėti, Karolin, matau, jau esi pasiruošęs. Taip. Fiat Multipla. Fiat Multipla. Pasižiūriu, 700 eurų, galvoju... Nu, tiesiog tikras multiplas išpardavimas, pasižiūrėk, kokios nuotraukos, čia visos lempos veikia, viskas nupoliruota, ratai kokie, nu, šiaip atrodo, tai no-braineris, ta prasme, tiesiog... turi 705 eurų, reikia mašinos, va, prašau. Jo, į Speed Hunters gal ir nepateksi, į Car Throttle galėtum, nu, žodžiu, tikrai viskas ok, bet... Yra vienas, bet šita kaina yra be ratlankinės. Ratlankiai už papildomą kainą. Bijau, kad reiks dar antrą kartą tiek susimokėti vien už ratlankius. Šiaip tai esu girdėjęs apie Multiplą tokią jokingą istoriją, kaip Lenkijoje, dar tas automobilis buvo sąlyginai naujas, nusivežė tą mašiną į servisą ir meistrai pamatė tas priekinės lempas, sako, o čia pats pasidarėjai? Tai. Bet kalbant apie nuotraukas, atsuk vieną nuotrauką atgal. Aha. Ar tu matei, ką neša šuo? Taip, tau nepasirodė. Čia yra žmogaus, tikriausia žmogaus ranka. O tai, labradorai atrodo tokie draugiški šunys. Tai jeigu norite multiplos ir turite labradorą, man atrodo viskas. Čia yra visi atsakymai. Ką dar įdomesnio mes galime pasiūlyti? Toliau klausia mūsų žiūrovai, klausytojai, sako, klausykit, atsibodot su tom visom subarkiam, aš esu žvejys, turiu 2000 eurų ir noriu jos kažkur išleisti. Aš jau šipsaus, nes mes žinom jums puikų atsakymą. Jo, matas, aš tokį konservatyvesnį pasiėmiau, jeigu, pavyzdžiui, tiesiog 1600 eurų Jeep Grand Cherokee važiuoja visur, važiuoja prabangiai. Aš, jeigu būčiau žvejys, tikrai pats tokį nusipirkčiau. Tiesa, sunkiai užsiveda, rašo pardavėjas, bet, kaip suprantu, čia 1600, dar gal nureis porą šimtų eurų, tai keli šimtai eurų, manau, tikrai sužadins tą Jeep Cherokee ir jisai užsives. Bet tiesiog, va, oda ir meškeriam yra kur susidėti ir gerai važiuoja, manau. Manau, ir šeima tilps, ir rakandai ir, visi. Na, jo, ir šventę kokią nuvažiuot pasiblizginus tikrai negėda. Nu, žodžiu, toksai all-rounderis geras, bet tavo variantas tai tik tai ta vienam. Prasme, visų pirma, jums dar lieka 10 eurų, nes šita mašina kainuoja 1990 eurų. Bet ką mes, Karolį, turime čia? Mes turime seną gerą Audi coupe, tiksliau jos kėbulą. Tada turime 1.9 dizelį po kapotu ir visus varančius ratus. Negana to, yra trys papildomi žibintai ant stogo, saugos lankai priekyje, all-terraininės traktorinės padangos,
Ta prasme, su šita mašina jūs galite ne tik važiuoti į žvejybą, bet ir į parodą. Ir į medžioklę, ir dar už pinigus kitus žvejus traukti užklimpusius kemsynuose. Ir dar aš manau, kad po kokių 5 metų tokią mašiną bus galima drąsiai statyti į Mo muziejų, nes tikrai atitiks kažkokį 2000-ųjų laikotarpio ten, žinai, tų laikų madų tendencijas tikrai, tikrai atitiks. Kitas dalykas, kur galima tikrai labai smarkiai pralopti, taigi visokie Netflixai Lietuvoje viską filmuoja, tai jeigu atvažiuos kokį Mad Maxą filmuoti, tai Lukiškių kalėjime, Mad Maxas su Audi Coupe, 1.9 TDI 4, man atrodo... Toks rytų Europos Mad Maxas. Visiškai, ir dar užsidėjęs tokį, žinai, tokią papildomą stop žibintą ant numerio. Čia, man atrodo, yra kai policija vejas ir dar kažkas ten labai ryškia šviesą, šviečia ir tada apakina. Bet žiūrėk, dar persikeliam į saloną ir turim dar vieną spalvą, ta prasme, ne tik geltoną dominuoja, bet ir mėlyną. Tada, ką mes čia turim, seną gerą difloką, šiaip... Visai geros tos sistemas buvo Quattro, tikrai, man atrodo, smagiau negu su ABS-u. Ir štai legendinis pumpadūzas, 1.9 TDI po kapotu. Ir dar atrodo, yra ir video kažkoks. Jo, yra ir video, bet gal tiesi iš Mad Max. Mes jums pasiūlymsime nueiti ir pasižiūrėti tuos video. O ką pardavėjas rašo? Pardavėjas rašo. Įdėta daug meilės, daug pinigų ir laiko. Turi pilną galinio reduktoriaus blokiruotę, kuri veikia be priekaištų, variklis po pilno kapitalinio remonto, vamzdelį išvesti per vidurį, variklio apsauga iš storo metalo nuo visų reigių. Na, tikrai, tikrai galima važiuoti į medžioklę. Manau, kad nėra jokių čia, jokių klausimų dėl to. Kas dar įdomesnio, Karolis? Toliau mūsų klausė, ką mes galvojom apie Alfa Romeo. Tai čia vienas didžiausių Alfa Romeo mylėtojų Lietuvoje. Nu, gal ne tokių, kurios važinėja Lietuvos gatvėse, nes tos paprastos Alfos smagu, gražu pažiūrėti, bet aš labiau prijaučiu senesnėm modeliam, bet iš tikrųjų pasižiūrėjau autopliuse, kas yra gero iš senų Alfų ir radau seną 7.5. Man žiauriai patinka šitas modelis, nes jis yra kompaktiškas, galų varomas, beje, turi variklį priekyje ir pavarų dėžę gale. Pavarų dėžę gale, tai čia kaip ant Lambo. Ir ant kitų sportinio automobilių. Ta prasme, ant Volvo, man atrodo, yra tas sportbatis 300 serijos, Porsche 944, dar kažkas, Corvette. Bet va, kokia mašina, man labai patinka išvaizda, sakyčiau, net ta balta juosta visai tinka, bet aš jau iš čia matau, kad nepatiks man salonas ir aš neklystu. Nes ne. Šito salono aš tikrai nenorėčiau, norėčiau kažkokio standartinio sprendimo, bet visai smagus turėtų būti automobilis, 1.8, 120 kW, kaina didoka, bet nu, nėra iš ko rinktis. Kita įdomi Alfa, kurią aš suradau, yra 104,3 litrų. Bet šitas automobilis taip pat neturi daug nuotraukų, yra ruoštas dragui, turi 200 spamų arklių, taip, dragui. Toks didelis sedanas atrodo, na, keista būtų dragui ruošti, bet parašyta taip. Ruošta drag lenktynėms, svoris apie 1000-1100 kg, programuojamas kompiuteris, lengvos sėdynės, išlengvinta, bet be lankų ir nusiema visas priekis kaip viena detalė iš karbono. Tai įsivaizduoju visą tą priekį pokšt, nuimi. Bet čia toks jau labai nišinis skelbimas, labai net nežinau, kas Lietuvoj. Ilgokai kabo. Ir iš tokių, na, jau, kaip sakant, arčiau gyvenimo esančių Alfų, tai mano akis užkliuvo už dviejų modelių. Viena yra 159. Kažkaip visai prijaučiu šitam dizainui ir jisai, sakyčiau, nesensta, nepavaldus laikui. Ir netgi, sakyčiau, ir... su nuotraukom pasistengti. Tikrai, jeigu nežinote, kaip fotografuoti automobilį skelbimui, pažiūrėkite šitos Alfa Romeo fotkės ir jums visi atsakymai yra kaip ant delno. Čia jau, man atrodo, gal net vakarais eilutė susidaro prie šito ofiso, nes čia labai gali daug būti. Esu matęs automobilį nufotografuoti. Prašau, sėdynės. Ta prasme, turime visą Alfa Romeo sielą salone. Nu, gražu pasižiūrėti. Nice. Ir kitas automobilis, tai yra lygiai toks pats, kokį turi ir pasižymėjęs. Jo, nes sako, jeigu neribotų biudžetas, kokį Alfa Romeo rinktumėtės, tai aš arba 4C, arba 8C, bet tokių dabar skelbimuose nėra. Ir tada, aišku, man kitas akivaizdus pasirinkimas, tai yra Giulia. Aš manau, kad yra puikiai trečios serijos alternatyva.
Taip, taip, ir aš tą pamačiau tokią pilką, esu kažkur matęs prekybos centre, gal kažkiems stovėjo, tai wow, ta raudona tikrai labai graži, bet man ir pilka, ir tada dar kai pamačiau tą rudą saloną, tai pavergė visą mano širdį, slėpkit Revoliutą. Ai ne, neturiu Revoliutę 33 tūkstančių ir 700 eurų. Aš esu vairavęs šitą Julia, man labai nepatiko tas dalykas, kad negalima išjungti stabilumo programos. Aha. Tik tai ant quadrifolio versijos galima išjungti ir konkrečiai štai šita parduodama Julia turi galimybę išjungti stabilumo kontrolę. Tai aš manau, kad na, jos išorė man bent jau vien dėl raudonos spalvos yra gražesnė už tavo parodytą Alfa. Galiu pasakyti, kad tie geltoni stabdžių suportai taip pat visai gražiai čia dera. Čia yra Q2 versija, tai reiškia, kad turi ir blokiruoti. Aha. Ir negana to, kaip ir sakiau, išsijungia tos visos kontrolės, aišku, salone mes turime truputį konservatyvesnį vaizdelį, neturim tos gražios, turbūt napa odos, ar ne, ar kažkas čia. Neįsivaizduoju, kaip ją vadina, bet tiesiog ruda oda visam pasaulyje yra ruda oda. Nu jo, man atrodo, veikia visais atvejais be išimčių. Ir Karoli, gal pabaigai aš tavęs tokio keisto klausimo paklausiu. Nu, aš pasiruošęs. Tu pasiruošęs. Turime štai tokį automobilį, Renault Avantime. Taip. Koks čia yra kėbulo tipas? Kaip tu apibūdintum vienu žodžiu? Coupe hatchbackas. Coupe? Aš tai, žinai, kaip sakyčiau, hatchbackas vienatūris. Gal. Dviejų durų hatchbackas neįmanoma. Ta prasme, trumpai apibūdint tokio kėbulo tipo neįmanoma, nes čia yra visiškas unikornas, ta prasme, tokių automobilių nebėra ir... Renault kai kūrė, tai jie turėjo kažką omeny, kad čia bus GT ar kažkas tokio, toksai ilgom kelionėm kupė, bet nu, gavos kaip gavosi. Bet... Iš tikrųjų, visai neseniai buvo dar viena parduodama tokia mašina su 3,5V6 varikliu. Taip, tai tuo ten... pačiu, kuris ir Nissan 3MZ, tik tas truputį mažiau galingas. Bet šiaip tai, nežinau, aš jaučiu pagarbą šitam automobiliui, man patinka jo kai kuriuose vietose boksi toksai dizainas kapotas ir tos dvi durys, man atrodo, jos kažkaip net ten elektra atsidaro ar kažkoks toks dalykas yra, gal ne visuose, bet esu girdėjęs priekinių lempų dizainas, kaip tie paėmimai padaryti, na kažkas čia yra tikrai išskirtinio ir... užsaliginai mažai pinigų. Aš kažkada vos nenusipirkau Renault Velsatis, tai... Panašus automobilis, tarp kitko, iš tos panašus. Pačios dizaino kalbos. Tai aš kiekvieną kartą vis pasižiūriu į skelbimus, nu man tai tie avantaimai norėčiau kokio, bet nenorėčiau dizelio ir automato, nes jeigu atsuktum atgal, tai... Nu, netrodo, pavyzdžiui, tas račiagas labai GT. Iškart norėtųsi short shifterio kažkokio, kuris truputį bent jau žemiau kabo. Bet tas salonas, nu toks labai keistas, toks, matosi tokia prancūziška, madinga prabanga. Ir sėdynės, tai kaip iš lėktuvo realiai. Jo, realiai. Bet ne kur sėdi keleiviai, o kur sėdi pilotas. Taip. Tai va, tai man atrodo, užteks įdomybių šiai laidai, tikrai visai plačiai. Tratas įdomybių gavos labai geras. Tai iš tikrųjų, jeigu randat kažkokių kitokių įdomybių, meskite komentarus, mes tikrai pasižiūrėsim pačius įdomiausius, atrinksim ir kitoje laidoje pasistengsime parodyti, pakalbėti apie tai. Taip. O šiam kartui turbūt tiek. Su jumis buvo vieni pliusai, Karolis ir Matas. Ir iki kito pasimatymo. Iki. Thank you.